Ar nešiojamas kompiuteris gali būti pilnavertis darbinis įrankis ne tik pardavimų vadybininkams ir marketingo specialistams, bet ir intensyvius skaičiavimus atliekantiems profesionalams? Atsakymo šiandien ieškosime su keturiais skirtingo profilio mobiliais workstationais iš Lenovo. Lenovo – didžiausias pasaulyje kompiuterių gamintojas, pastaruoju metu didinantis tiek rinkos dalį, tiek asortimento dydį. Šiandien fokusuosimės į 15 solių workstation klasės nešiojimus, skirtus uždirbti pinigus. Taip, jų parametrai tinka žaisti ir žaidimus, bet verslo klasės privalumai kainuoja. Ir tai žaidimų mėgėjus nukreips į pigesnes, būtent žaidimams skirtas serijas kaip Lenovo Legion. Kuo pasižymė aukštos klasės nešiojamas kompiuteris verslui? Aukštesniais gamybos kokybės standartais Windows Pro operacinė sistema, vos kelias dienas trunkančių garantinių aptarnavimų, matinė IPS matrica. Integruotas privatumo filtras, LTE adapteris, garantija darbo vietoje, reikalavimai, kuriuos nešiojamiems kelio organizacijos, žinančios, kaip brangiai kainuoja jų vidinė informacija ir darbuotojo nedarbo valanda. Workstation klasės nešiojami visą tai gali pasiūlyti pridėdami savo sričių profesionalams taip reikalingo našumo. Lenovo Performance Center pritaiko workstationo resursus pagal naudojimą programinę įrangą. O plečiama operatyvioji atmintis, dedikuota vaizdo plokštė, kelių SSD galimybė ir Intel H serijos procesorius užtikrina kito lygio spartą. Apie Intel H klasės procesorius reikia pakalbėti atskirai. Dauguma vartotojų nežino, kad net tos pačios serijos Core i7 procesoriaus sparta gali skirtis kartais. Tarkim, 10 kartos procesoriaus vidinė architektūra, ar tai būtų i3 ar i7, yra daugmaž vienoda. Procesoriaus sparta iš esmės priklauso tik nuo TDP reitingo arba suvartojamos elektros kiekio. Tarkim, ta pačia kaina parduodami 15 W TDP U serijos Intel Core i7-10510U ir 45 W H serijos i7-10750H sparta testuose skiriasi beveik dvigubai. Svarbu paminėti, kad nešiojamuose su gera aušinimo sistema H serijos procesorius ilgą laiką trunkančiose užduotyse dar labiau padidins savo pranašumą prieš U seriją. Kodėl? 15 W išsklaidyti skirtos aušinimo sistemos gali tvarkytis ir su 50 W apkrova, kol įkaista radiatorius. Intel ir AMD tai žino ir puikiai išnaudoja savo Turbo Boost, Thermal Velocity Boost ir Precision Boost technologijose, leisdami savo 15 W procesoriams sportuoti iki kelių minučių trunkančiose užduotyse, kas kai kuriais atvejais leidžia parodyti ir geresnius testų rezultatus. Tačiau, kai procesorius pajaučia, jog darosi karšta, vėl grįžta į įprastą 15 W režimą. Aušinimo sistema pagaliau susitvarko su apkrova, bet kompiuterio sparta ilgainiui krenta drastiškai. Tuo tarpu aušinimo sistemos skirtos aušinti H serijų procesorius yra ženkliai masyvesnės ir sugeba 45 ar daugiau W šilumą sklaidyti ilgą laiką. Lenovo su savo P serija žengia dar vieną žingsnį į priekį, prisitaikant prie vartotojo poreikių su Ultra Performance Mode. Paprastai ThinkPad klasės kompiuteriai neskleis daugiau negu 38 dB triukšmo net prie didžiausių apkrovų. Turime lėtesnę spartą, bet tylų aušinimo sistemos darbą. Ultra Performance Mode turi vieną tikslą – spartą, ir akustinės savybės yra aukojamos iki 45 dB. Dabar trumpai apie kiekvieną seriją, jų galimas charakteristikas ir pozicionavimą rinkoje. Lenovo perėjo prie Generation nešiojimų ženklinimo, tad mūsų apžvalga susipažinti su serijos pozicionavimu bus aktuali ir pasirodžius naujos kartos modeliams, tarkim P15 Gen 2 ar Gen 3. Pažinti su dalyviais pradedame nuo Lenovo ThinkBook 15P. Kitaip nei likę trys nešiojami, priklausantis ThinkPad šeimai, ThinkBook'as nėra pozicionuojamas tipiniam ThinkPad'o klientui. Vos prieš porą mėnesių pristatytos serijos atstovas iš ketveriukas pirmiausiai išsiskiria savo ne-ThinkPad'iškų dizainų. Pilkas, 15 solio ekraną talpinantis korpusas, kombinuotas iš aliuminio bei plastiko, nei iš to neprimena klasikinio, darai bėm laikus menančio dizainų. Tai suprantama, kadangi Lenovo atvirai šią seriją pozicionuoja dizainui daugiau dėmesio skiriančiai millennialsų kartai. Visgi, ne tik dizainas yra pagrindinis ThinkBook 15P bruožas. Po jo kapotu randame 10 kartos Intel H serijos procesorių bei GeForce GTX 1650 Ti grafikos procesorių. Šalia jau įmontuoto NVMe kaupiklio galima įdėti dar vieną, o operatyvios atminties kiekį jame galima plėsti iki 302 GB.
Ypatingai aukštos kokybės ekrano reikalaujantis pirkėjai turi galimybę rinktis modelį su 4K raiškos 600 nitų ryškumo IPS matrica. Kitas iš pirmo žvilgsnio visiškai nesminis skirtumas, lyginant su ThinkPad serija, yra matomas klaviatūrai. Ir ne, tai ne ikoniškojo raudono trackpoint nebuvimas. Tai Ctrl ir Fn mygtukų pozicionavimas, kuris čia toks, kokį labiau įpratę mūsų vartotojai nedirbę su ThinkPad. Nepaslaptis, jog ThinkBook yra laipteliu žemiau už ThinkPad, todėl čia randame ir šiokių tokių kompromisų. Pagrindinis jų ribotos docking station pajungimo savybės, reikalaujančios naudoti atskirą įkrovimo lizdą ir galimybę prie ThinkBook 15P prijungti tik vieną papildomą ekraną, nes USB-C lizdas skirtas tik duomenų perdavimui. Taip pat ThinkBook serijai maksimali on-site garantija gali siekti tik 3 metus, kai su ThinkPad P serija galima gauti net 5 metų premier aptarnavimą, kai kompiuteris pataisomas kitą darbo dieną į jūsų darbo vietoje. 3D modeliavimu užsiimantis profesionalai taip pat turėtų atkreipti dėmesį, jog ThinkBook 15P negali būti komplektuojami su Quadro serijos vaizdo plokštėmis. Toliau žengiame laipteliu aukščiau į Lenovo ThinkPad Workstation kategoriją su Lenovo ThinkPad P15V. Nors V čia reiškia value, tačiau jau randame tiek Intel H serijos, tiek Xeon procesorių palaikymą su ETC atmintimi, iki 64 GB plečiamą atmintį bei dedikuotą Nvidia Quadro P20 grafikos procesorių. Aukštus reikalavimus duomenų pasiekimo greičiui ir patikimui keliantis vartotojai taip pat įvertins ir galimybę vienu metu naudoti iki 2 TB NVMe kaupiklių. ThinkPad P15V taip pat gali būti komplektuojama su 4K raiškos 600 nitų IPS matrica. Tiesa, jei pasirinksite opciją su Full HD matrica, turėsite tenkintis vidutiniu 250 nitų ekrano ryškumu. Be to, ThinkPad P15V grafikos plokščių pasirinkimo sąrašas apsiribuoja ties Quadro P20, kurios rimtoms 3D užduotims gali ir nepakakti. Galimybę pirkti ThinkPad P15V be dedikuotos grafikos įvertins vartotojai, kuriems reikia tik didelės procesoriaus galios. ThinkPad P15V papildomos techninės galimybės pasunkina jį iki 2,07 kg, bet turite galimybę mėgautis Ultra Performance spartos režimu, Lenovo Thunderbolt Workstation dockingu bei Premium Class Lenovo garantiniu servisu. Jei ThinkPad P15V savybių rinkinys patinka, bet Quadro ar Xeon jūsų poreikiams nereikia, galite rinktis kiek pigesnį ThinkPad T15 modelį su galimybė komplektacijoje turėti GeForce GTX 1050. Visus paukščiukus prie savo savybių užbraukė Lenovo ThinkPad P15 modelis. 2,7 kg svorio monstras su 8 branduolių Xeon arba Core i9 procesorius iki 128 GB operatyvios atminties ir Quadro RTX 5000 grafiką. Matricų pasirinkimas daro įspūdį. 500 nitų Full HD HDR matrica yra startas mūsų regione, o 4K OLED Touch variantas yra etalonas visiems workstation kompiuteriams. Net pagal jungčių išdėstymą korpuso gale galima suprasti, kad P15 skirtas profesionalams, kuriems reikia stacionaraus kompiuterio greičio mobiliame pavidale. Pažiūrėjus į ThinkPad P15 aušinimo sistemą, matome, kad Ultra Performance Mode nėra tik marketingo triukas. Lyginant su pirmtaku ThinkPad P53, turime 30% padidėjusio radiatorių, kuris leis išnaudoti visą iki 140 W valgančių komponentų potencialą. Įdomi savybė – atskiras vaizdo plokštės modulis. Ji nėra įlituota į motininę. Tai leidžia ne tik daugiau konfigūracijos galimybių, bet ir vaizdo plokštės atnaujinimo ateityje, jei tarkim T1000 nepateisina lūkesčių. ThinkPad P15 turi porą giminaičių. ThinkPad P17 su 17 solių korpusą ir dar 20 W daugiau galimybių elektrą versti sparta. O ThinkPad T15G su GeForce RTX 2080 gali žaidimų kūrėjai ar Adobe produktų profesionalui užtikrinti Quadro RTX 5000 spartą porą tūkstančių eurų pigiau. Jei jums reikia didesnio mobilumo, kompromisų ekranui nenorite, o Lenovo ThinkPad P15 tiesiog per sunkus, į pagalbą skuba Lenovo ThinkPad P1. 18 mm storis ir 1,7 kg svoris, bet kuriam 15 storio nešiojimam yra įspūdingi skaičiai. Ką aukojate, lyginant su kilogramų sunkesniu ThinkPad P15, maksimalus RAM kiekis ribojamas ties 64 GB, grafika ties Quadro T2000. Įdomu tai, kad nors ThinkPad P1 ir turi konfigūraciją su 8 branduolių procesoriais, mūsų testuojamas ir 45 W galintis valgyti Xeon W1 0855M net prie Ultra Performance modų
yra ribojamas ties 35 W. Keistai atrodo skaičių klaviatūros dešinėje nebuvimas, nes P1 skirtas būtent keliaujantiems vartotojams, kurie dažnai neturi galimybės prijungti nešiojimą prie išorinės klaviatūros. ThinkPad P1 dvynys be Xeon ir Quadro galimybių yra ThinkPad X1 Extreme serija. Jei jums užtenka GeForce GTX 1650 Ti ir norite sutaupyti porą šimtų eurų. O dabar perikime prie testų. Nešiojamieji su vienodais procesoriais parinkti neatsitiktinai. Testuodami daugiausiai dėmesio skyrėme būtent grafikos plokštėms ir norėjome sumažinti galimą centrinio procesoriaus įtaką testų rezultatams. Grafikos plokščių testams parinkome panašų benchmarkų rinkinį kaip ir ThinkStation P620 atveju. Ypatingas dėmesys turėtų būti skiriamas rezultatų skirtumams tarp GTX 1650 Ti ir Quadro T2000, kadangi po šiais vardais slepiasi tas pats grafikos procesorius ir labai panašios specifikacijos. Tai kol kas tiksliausias palyginimas, kokį esame darę tarp žaidimų ir profesionalios grafikos plokštės. Tokiuose testuose kaip Optanebench, V-Ray ar Hashcat, kuriuose Quadro nesuteikia pranašumo, matome pirmaujančius tiesiog didesnius skaičiavimo pajėgumus turinčius grafikos procesorius ir iš paskos besivelkantį Quadro P620. Naudojant SolidWorks ir kitas profesionalias 3D modeliavimo programas, situacija iškart pasikeičia ir į paskutinę vietą krenta ThinkBook 15P su GeForce 1650 Ti. Tiesa, kaip dėl jos bei Quadro T2000 rezultatų? Įdomu matyti, jog ne CAD programuose, kur Quadro nesuteikia pranašumo, pirmauja būtent GeForce. Tačiau dar įdomiau matyti, jog netgi silpnesnė Quadro T1000 praktiškai visais atvejais yra spartesnė už T2000. To priežastis dėja yra P1 aušinimo galimybės. Dėl įspūdingai lengvo korpuso jame sumontuotas aušinimo sprendimas neleidžia nei Quadro T2000, nei, kaip galite matyti Sinebench teste, Xeon procesoriui įsibėgėti iki maksimalaus savo potencialo. Tuo tarpu suporavus Ultra Performance Mode su rimto aušinimo sprendimu, rezultatai, kaip galite matyti ekrane, gali būti kur kas geresni. Be spartos testų vienas aktualiausių parametrų nešiojamiesiems kompiuteriams yra baterijos veikimo laikas. Gamintojai paprastai deklaruoja apytikslį baterijos tarnavimo laiką, kuris gali ženkliai skirtis priklausomai nuo atliekamų užduočių bei tikslios modelio komplektacijos. Dėl to visus keturis modelius palyginome identiškomis sąlygomis. Tiesa, mūsų atveju sąlygos yra gana ekstremalios. Battery Eater programa sukurta apkrauti tiek centrinį, tiek grafikos procesorių ir ištuštinti baterijas kelis kartus greičiau nei tai padarytų tipinis vartotojas. Baterijos veikimo laiko teste ženklę persvarą turi ThinkBook 15P. Antrasis žengia gerokai atsilikęs ThinkPad P1, na, o darbiniai arkliai P15V ir P15 baterijas ištuština greičiausiai. Tiesa, kaip matėte spartos testų rezultatuose, per tą laiką iš savo geležies išspausti jie gali tikrai nemažai. Apibendrinant, kas yra kiekvieno iš šių modelių pirkėjas? ThinkBook 15P. Esate kūrybinių industrijų atstovas, kuriam įprasta neužsibūti biure ir reikia stilingo kompaniono šalia. Jūsų darbas, video ir foto redagavimas, animacija ir grafinis dizainas. ThinkPad P15V. Dirbate su vidutiniais 3D modeliais, žinote dokingo bei kvadro naudą ir jums tai yra aktualu. Arba programuojate, esate duomenų analitikas ir jums reikia 15 colių Think serijos su H serijos procesoriumi bei integruota grafika. ThinkPad P15 ar P17. Jūs dirbate su itin stambiais projektais, ar tai būtų 3D, ar medicina, ar gamtiniai resursai, ar virtuali realybė. Suprantate, kad stacionaraus kompiuterio spartos ultrabooko korpuse negausite. ThinkPad P1. Kaip ir P15 atveju esate jėgos vartotojas. Tik keliaujate itin daug ir 1 kg svorio skirtumas lyginant su P15 pateisina 10-20% mažesnę spartą. Apvalgą pristato Lenovo ir BTT Cloud. Vienintelį lietuviai sertifikuoti kaip Lenovo Workstation Expert ir lyderiai Baltijos šalyse pagal Lenovo verslo klasės pardavimus vidutiniam ir smulkiam verslui.